BetSafe. Lažybos gyvai. Nu, pasiruošę, davai. Ar kaip manai, kad laimės? Techniškesnis. O, ta pačia kojytė. Vienas nulis. Kai pradedi bėgti, tai aiškia, tai gerai. Žiūrėk, patikrinam kairytę. O, čia pačia kojytė realiai. Klaidėlė, man atrodo. Skirtingom kojytė, man atrodo, vaikinai. O, viškis sudėtingesnė, viškis sudėtingesnė. Titanų mūšis. Kažkas sudėtingiau, vyrukai, ne čia taip iki vakaro. Rodykit, biškį, technikėlės kažką. O! Opa! 2-1. Jei marėjau, tai pergalėti. Pažiūrėsim. Skonį. Kažką ant kelieniuką, biškį, užsodink, va taip, va viskas. Čia pa, kelienis buvo. Kelienis, gal, neatsimenas, kas yra. Žiūrėk, paskutinis lė. Oi. Aš žinau, kaip triuką tai. Triuką padaryti. Ant psichologijos palaužti. Per sunkiai, kai tai pergalė buvo. Ne, kieta, bet yra kur tobulėt. Yra. Tai pamoka visada yra į naudą. Jo.